rugsėjo mėnesį pirmas rimtas bangavimas ir matom, skardžiai atsirado ir kiek praplovė smėlį iš plovų. Klaipėdos paplūdimius prižiūrinčios įmonės atstovas rodo 1,5 metro skardį. Toliau irgi yra skardžiai, tik tai jau kažkur nuo antros Melnragės prasideda jau biškį geriau, geresnė padėtis. Situacija dėl mažėjančio paplūdimio ruožo neramina, sako Aleksandras. Šią žiemą buvo labai daug audrų, vyravo vakarų vėjai, tai jūra priartėjo, daug smėlio nuplovė ir tas vasara jautėsi labai. Paplūdimis sumažėjo ir skardžių padaugėjo ir visą vasarą beveik, iki rugpjūčio mėnesio vyravo vakarų vėjai, tai jūra dar priartėjo ir tik tai rugpjūčio mėnesį jinai kažkiek atsitraukė. Krantų erozija ardo ir Palangos paplūdimius. Čia dėl mažėjančių krantų prisideda ir kasmet šiltuoju metų laiku į kurortą plūstantys turistai. Būna, kad vasaros savaitgaliais apskritai Lietuvos pajūryje susirenka šimtai tūkstančių žmonių, tai visi ieško užuovėjų, kur gali ramiai pabūti, tai natūraliai, kad dažniausiai žmonės ir ieško to užuovėjų kopose. Ir kopagūbris tiesiog, kenčia nuo mūsų, nuo žmonių. Savaitgalį Nemirsetos paplūdimyje būry savanorių akcijoje Kopoms reikia tavęs suskubo gelbėti vėjo ir audrų pustomus paplūdimius. Darbojamės, tvarkom kopas, džiaugiamės jūrą, saulę, gerą kompaniją. Padedam, jūrą tvirtinam, kad tik išliktų kopos ir mes galėtumėm džiaugti šito gražių kraštovaizdžio. Visas šakas sudedam ant kopų. O kodėl taip reikia daryti? Kad mes galėtume, išsaugoti. Jo, išsaugoti. Čia visas kopos, kad nenuslinktų. Mūsų pareiga yra dabar pasiruošti žiemos sezonui, nes žiemą dažniausiai ir būna didžiausias audros. Tai mes dabar talkininkų pagalba ir uždengiam tuos erozinius židinius. Antrą kartą organizuojamoje talkoje susirinko kone 150 savanorių. Yra moksleiviai, yra ukrainiečių bendruomenė, yra Raudonasis kryžius, kad šita savanorystės akcija šiandieninė regioniam parkui taupo apie 20 tūkstančių eurų, kuriuos jie galės panaudoti infrastruktūrai, takeliams, kitai infrastruktūrai sutvarkyti. Akcijos metu susirinkę savanoriai per kelias valandas sutvirtino 3 km paplūdimio ruožą. Reporterė Elvira Sakalauskaitė-Laukevičienė, Palanga.